Dauguma mano darbų, o gal net didžioji dauguma, yra pradedami horizontaliai ant žemės. Kaligrafinė pradžia tokia. Man prilipo, priaugo nuo dar akademijos laikų, nes akrilo tuo metu nebuvo. Atradau tokią medžiagą kaip anilina, kuris labai stiprus pigmentas ir sumaišus su vandeniu ir gliais galėjai, kaip skituėti, kelis litrus labai stipraus pigmentinio dažo. Šito ta laisvė atsirado su dideliu teptuku ar šepečiu, kad galėjau savo tą leisti pažaisti. Tai mes čia prisiminėm paveikslą, kuris yra 1993 metų, mergaitė apipilta benzinu. Pavadinimas daugiau negu keistokas, bet tai yra tokia truputį surrealistinė vizija. Ir kaip be būtų keista, jinai turi realų pagrindą. Mano bendrabučio kambaryje gyveno kartu su manim Aurius Radzevičius, scenografas, tapytojas ir Žilvinas Kempinas. Nesimėjau kokią progą, bet tą vakarą turėjom tarsi tokį kaip ir pasisėdėjimą. Ir pas Žilviną užėjo jo sesuo. Dabar nepamenu, ar aš apipylėjau, ar netyčia apsipylėjau sultimis. Ir viskas. Atsimenu, kad sekančią dieną nupaišiau eskizą, piešinį tokį, ir sakykim, ta tokia buvo keista vizija apie mergaitę apipiltą benzino, kuri tarsi ir tokius kaip gyvūnus, kažkokius šiek tiek žmogagyvius, monstriškus, lakstančius aplinkui, tarsi tokio nerimo ar kažkokio tokio įtampos būsena tokia. Tuo meto menotyrininkai dažnai domėdavosi to meto kursioko ar jaunesnių ar vyresnių tapytojų darbai, sakykime. Tarsi kolekcionuodavo ar bandydavo išsikeisti ar mainytis. Vienas iš kursiokų pareiškė pageidavimą įsigyti šitą paveikslą nutapytą. Ir sandoris buvo labai keistas, gal šiai dienai nuskambės, buvo 500 talonų ir dėžė konjako. Ir buvom sutarę, kad Kaune vyko mūsų grupės paroda, paveikslų galerijai. Ir po parodos tas darbas buvo paliktas kaip ir parodų rūmose su vizija, kad naujas savininkas jį pasims. Kuo aš ir tikėjau, kad jis jį pasiemė. Nežinau, gal po 20 metų, aš prieš porą metų jį sutikau Vilniuje ir paklausiau, sakau, kaip tas paveikslas, nes sakau, gal aš norėčiau ir gal pasiskolinti ar parodai, ar kartais gal nusifotografuot kokybiškai, nes jo likus tą mėgėjišką nuotraukėlę. Kaip supratau, jisai jo neturi to darbo ir sakė, aš niekada nepasėmiau iš parodų rūmų, nes kada aš atvykau, jo nebebuvo. Tai jisai pagalvojo, kad aš tiesiog persigalvojau ir tą paveikslą pasėmiau savo. Ar jisai yra keliaujantis per kažkokias rankas, ar jisai yra kažkokiai kolekcijai, ar jis, nu, kaip sakykim, sunaikinti 2 metrai, 1 metro 75 darbo galbūt didokas, ar sunaudos kokiam kitiem tikslam. Tai tokia yra praeitis šio darbo, dabar nežinau, ar bandysim grįžti į praeitį. Bandysim grįžti, kas turbūt yra neįmanoma, bet gal tiesiog bandysim sukurti iš naujo kažką tai. Realiai noriu startuot su kompozicija. Ką aš mintise turiu? Eskizo nėra. Eskizas yra, kaip sakyt, kaip mintinai išmokta daina, ar kurią reikia suniniuoti iš naujo. Bet manau, kad po 20 metų galima savo leis daug ką pakeisti. Tai aš atsimenu tą momentą, kaip aš tapiau ir kurioje auditorijoje akademijoje. Neįtikėtina. Ir tada man ta drobė atrodo daug didesnė. Matyt, tas studento ėjimas į formatą ir tas du ant dviejų atrodė, nu, kažkas jau, nu, aukščiau galimybė. Ir tai dabar toks, man atrodo, čia nedaug vietos jame, bet ką darysi? Visiems labai smalsu, kaip atsiranda pirmas taškas, kad atsiranda pirmas potėpis. Netgi čia bus jogos momentų, bet tai yra. Mm.
toks darbas, tai turbūt galbūt reikalavo tokio šiek tiek emocinio sprogimo pačiam savo viduje, tokio staigaus. Tai nėra maratono bėgimas turbūt šiandien, bet tai yra visiškas sprintas toksai. Neįtikėtina. Būna momentų, kai leidėsi avantiūrą, žinodamas tik tai temą kaip siužetą, bet nežinodamas net kompozicijos ir šaudė ją jau pačioj grovėj. Benzinas, bala. Nebėjau sugadinti, nes žinau, kad galiu tą potėpį arba palikti. Peršvečiamais sluoksniais vėliau, jeigu jo reikės, arba galima jį panaikinti. Mergaitė. Turi paraudonos. Patinas, žirgas, gyvuliai šoliuojantis fone. Aišku, yra vidiniai įtampa ir kartais su meniku gyvent gali būti sudėtinga, nes iš studijos išeini dažnai nepatenkintas. Bet jeigu dabar užeitų dukra arba Indra, tai aš nu, arba sustočiau, arba tikrai norėčiau, kad išeitų. Toks momentas yra truputį labai asmeniškas. Esi tokioj netvarioj būsenoj ir pas. Pradžia yra šiek tiek tokio daugiau kaligrafijos momentų, kaip japoniškų tušų tapant. Tai yra toksai valdymas takaus skysto dažo. Jeigu norisi pavaldyti tekėjimą, kad nenutekėtų, tai reikia paleisti gal tekėti, o neleisti kur nori jam tekėti. Tai tiesiog kažkokie kanalai leidžia pratekėti iš to į tą, bet nenutekėti, tarkim, gyvūno figūrą, kad jinai man ten blynas neatsirastų. Iš tikrųjų, šitie nuvarvėjimai vakar jų nebuvo, nes jie padaryti specialiai. Aš tiesiog pakėliau drobę ir leidau nubėgti tos, padariau tos siūlus tokius bėgimo. Kas yra įdomu šiek tiek šitam dažo mišinį, kad jis ant tiek stiprus, kad užtepus dažą jis išlenda į viršų. Turiu galimybę užtepti šiek tiek ir pasiruošti vėl baltą drobę, pasilikti veidas grįžta iš lėto. Ir nieko mes nepraradome. Realiai kartais galim pasodinti į duslesnį sluoksnį tą, ką ir norim, bet jo neprarasdami. Tai yra toks ne tiek uždažymas, bet užtapimas šiek tiek lygia spalva. Dažnai darbuose ultramarinas pas mane šaudo ir spindi įvairiose vietose ir man jis tokie yra langai kiaurymės į kažkur, į kažkokią tarsi kitą erdvę. Tai nesakau, kad lesiruotė, bet tai yra skaidri spalva. Tamsių vietų akrilinių paviršių vis tiek nepalieku. Jis pasislėpia po, kad ir plonu, bet aliejų sluoksniu. Tvarkingiau turėtų būti. Aš pats nerandu spalvų kai kurių. Toliau vyksta toks paveikslo auginimas. Atsirado, sunku pavadinti tai veidų, bet veido, sakykim, nevadinu taip modeliavimu, bet išgryninimo. Bent jau man pačiam savo, kur yra nosis, kur yra burna, kur akis. Toliau šiandien gal kaip ir yra išdžiūvusi mūsų geltonoji mergaitė, gal pabandysim paversti ją raudoną. Praktiškai vitražinio stiklo principu turbūt vienas pavadengiam kitą.
intervencija į kūną. Apatinis sluoksnis išlieka visas. Gal norit patepti, aš kartais vaikam duodu. Aš pasiūlau. Čia va, galit vieną tepti ant šlaunį. Šlapiau, šlapiau galite. Baimėjimą. Tai čia dabar aš jau kaip ir tapau bendrautoriumi. Na, taip, kad man atrodo, filmavimas jau bendrautorystė, kadangi man reikia jūs prisileisti, tai, kaip sakyt, jūs irgi turit įsiterpti į šitą. Čia taip aš skubu dėl to, kad pagauti tiekėjimą, nes tekantis dažas susijungia tarp, kad neliktų netgi tų pačių potėpio, kurių nenoriu. Viskas yra suknelė raudona ir jinai yra po ją. Turbūt turėtų jinai būti tokia pamišusi nuo to, vadinkim, gausaus skysčio tekančio ant jos. Jokių būdų tai nėra sąsajos su apkalbėtų prieš paveikslą pradedant tapyti personažų. Asmenį, ne, visiškai. Ateina laikas, kai reikia priimti sprendimą tokį, kad nutart, kad paveikslas baigtas ir iš principo pasikeitimų yra, bet jos gal taip ekrane ir monitorį sunku pamatyti, nes tiesiog pasikeitė labai minkštos tonacijos, kai atsirado mini šešėliai. Ochra tapo gal šiek tiek stipresnė, ne tokia skaidri ir tokios ploni momentai, kurie kartais kaip autorius taigas pagauna ar per daug žymantį raudoną šiek tiek prigeso. Tai jie gal kaip ir nieko iš esmės nesikeičia, bet jų nepalietęs vėlgi negali pasitraukti. Kartais dėl to ir gerai darbą gal jau paskui užsukti ir palikti, nes prie jo pradė kabinėtis kaip autorius. Ir tas kabinėjimasis į gerą neveda. Parašus aš savo darbam dėdu, tai vieni deda, kiti nededa, bet grįžtam į pradinę padėtį, horizontalę. Čia ne nagų lakas, kad pablizginti ir pagražinti paveikslą, bet iš tikrųjų tai yra apsauga nuo ultravioleto, nuo saulės spindulių, nuo dulkių, nuo musių apnašų ir visų kitų laiko ateityje laiko, sakykim, šiukšlių. Ir ypatingai restauratoriai mėgsta nulakuotus darbus vien dėl to, kad restauruodamas paveikslą, jeigu turi lakos sluoksnį, gali jį nuvalyti, suploninti ir gausim vėl ryškų gražų paveikslą. Tuo tarpu, jeigu paveikslas nelakuotas, valydami galim paliesti patį dažą. Tai lakas yra tarpinis sluoksnis, leidžiantis paveikslui gyventi saugiau. Čia pusiau blizgus toks lakas ir jisai, sakykim, blizgėse neduoda, jisai tik tai, bet jeigu atidžiau žiūrėsim, pamatom, kaip matinės vietos atsigauna ir netgi vėlgi įgaunam tam tikrus kontrastus.